Taip. Va, Mindaugas parašė, super tas pasakymas, su pinigais praplėtė mąstymą, kad mums reikia Ferrari darbuotojams atiduoti pinigų. Taip, taip, taip. Čia aš mokinu irgi taip pat, kaip valdyti pinigus, tai jie turi būti pati geriausia jūsų investicija. Bet mes investuojame egoistiškai. Pasakysiu, kaip mes sakom, taip, kur aš investuočiau, kad man būtų daugiau pinigėlių. Taip pat mes žinome, kas taupo, nieko nesutaupo. Nu, iš tikrųjų, nu, apsižiūrėkite aplinkui, savo užduokit klausimą. Ar jums pavyksta kažką sutaupyti? Ne. Kodėl? Nes pinigai yra energija, ateina, išeina. Todėl, kuo didesni jūsų reikalavimai, kuo didesni poreikiai, kuo didesni norai, tuo daugiau pinigų ateina. Bet ten, aišku, yra visokių niuansų. Aš turiu ten ir testus gerus, galingus. Pavyzdžiui, žmonės filtrai. Koks jūs filtras pinigam? Jūs suprantat, kad gali būti toks uždarytas, kaip durys, gali būti toks, gali būti toks. Ta viską galima išmokti. Ir reikia išmokti be augant jums. Reikia, privalot, kitaip neišgyvensit čia, nieko nepasieksit, nebusit laimingi, tiesiog tai privalot. Ir vat jūs visi, žmonės visi ieško vat tų instrumentų. Bet pradžiai aš, po to instrumentai. Taip, todėl tai, Ferrari čia, aš kaip sakau, jeigu mesgi kalbam dabar, vat, ir vakar, ir šiandien pas mus tokios dvi susijusios su realizacija, su pinigais, su sėkmės, sakykime, ne, jaunimu ir vakar tik verslas. Nu, daugelis, daug žmonių, verslininkų, jie iš tikrųjų susitelkia pinigus. Tai ačiū Dievui, kad nu, jie matyti tokie, kurios netaip sužaloja greit kaip kitus, kurių neturi. Bet vis tik tai, jeigu žiūrėti ilgalaikį perspektyvą, nu, ne kažkas baigėsi. Ir tada iškyla klausimas, o tada į ką reikia susitelkti? O būtent susitelkti į davimą. Tai yra, mūsų poreikiai nėra dideli. Nu, tiesiog praleisti srautą pinigų pro savę. Turiu tu žiūri, kur aš galiu kam daugiau duoti, kur aš galiu daugiau išleisti, bet neišleisti. Nu, suprantat, nu, žiūrėkit. Sakykime, yra kažkokia aukštesnė jėga, kuri nori, kad šitas pasaulis būtų gražus. Nu, nori. Visi mes norim. Nu, jūs girdite savo būtą gražiną, taip? Taip. Ir kaip manote, kuriam Dievas pinigų, jo, pavyzdžiui, toks yra ten, žmonės prigalvoja visokių dalykų. Jeigu jisai, kam jis duotų pinigų daugiau? Ta žmogus, kuris sako, aš noriu gyventi didžiausio nuostabiam name, aš noriu, nežinau, ten keliauti, skraidyti, arba, nu, man užtektų mažo butelio. Nu, aš taip valgysiu namie, bulvės taupi, reikia gyventi kukliai. Nugi, suprantat, paprasta. Nu, kažkas sakys nesąmonė. Nu gerai, pažiūrėkite, jūs esate sutikę žmonių, kuri vieną, tai jeigu norite tai pietauti, tikrai nesiūlysite tai į McDonald'ą, tiesiog nedrysite. Tai ne jūsų vadovas, tai ne kažkoks tiesioginis vadovas. Tiesiog, nu, draugas, jis, nu, jūs net nesiūlysite. Kodėl? Nu, sakys tik restoraną kokį gerą. Kodėl? Pasakykite, kodėl jūs pasikeitėt? Kodėl jūs kitam draugeliu savo sakys, einam į McDonald'ą, ten pigiai 5 eurai, prisivalgysim, o šitam sakė, nu ką, važiuojam, kokią tu čia restoraną, tai būtų kaip visada. Kodėl? Sakysit, aš žinau, nes ne, ne, ne. Jūs net nedrįsta siūlyti. Tuo, kad tai yra raismė, kad jisai yra toks filtras pinigams, jis toks va, žmogus masta. Prantai, masto tokio. Vyram tai lengviau suvokti, kaip būna moterim susipažįsta, tai viena jis nedrįs siūlyti eiti ten į kebabų kioską, o kita jis sakys, tai einam užkasim. Kodėl? Jumsgi nepasakė. Tai yra asmenybės mastas. Tai yra energija. Va taip. O taip viskas vyksta. Ir mes su taip patys net jaučiam. O, žmogus kokio masto. O, čia kokio. Kas tai yra? Jūs galite, suprantat, va, ta mistika, va, tas yra va, vidinis. O taip, čia man visą tą domino toks dalykas. Tai man senai iš vaikas būdavo, kodėl, kodėl prieš vieną kukulinis, ja, prieš kitą drąsus, kodėl čia prieš šitą moterį ten merginą gėda, prieš šitą negėda, prieš šitą ten aprašytą, kodėl man čia nepatogu, o čia gerai. Suprantat, mangi nieko nesako, reikalavimų nepasako. Aš galvoju, tai aš galbūt durnas, ne, aš teisus. Aš reaguoju. Pagaunat. Taip pat, nu, todėl aš sukūrėjau iš mokyklą. Nežinau, jeigu čia jūs nepraėjot, visi iki vieno mano kursų, aš nežinau. Jūs gyvenimas netoks linksmas, koks galėtų būti. O pas mus yra kokia nors nuolaida ar kažkas?
Iš mokyklą. Dabar kai Ar jau išmokyklą. viskas jau kaina? Kaina pasikeitė. Padidėjo. Tai kokia dabar? 3,99. Draugai, 399 iš mokyklos kursas startuoja Liepos 3 dieną. Bus 5 PM. 550 yra standartinė kaina. Dabar yra kaina 399. Plius visiems, kas perka finansai. Taip, ten jūs gausite tikrai dovanų vertingų dar ant 150 eurų. Todėl įsigykite, spauskite nuorodą, komandą įdėkite nuorodą. Nu, jeigu jūs pritarėt mano gyvenimo koncepcijai, jeigu jūs norite taip mąstyti, o taip lengvai žiūrėti gyvenimą, taip jį kontroliuoti, prašom, welcome the club. Prašom į klubą. Taip. Keep it on the level.